Atvažiavau čia turėdama keletą klausimų ir iš tikrųjų gavau atsakymus į tuos klausimus su kaupu ir dar daugiau. Tokių labai kaip skaudžių problemų gal neturėjau, tiesiog jaučiu, kaip ir pradžioj, tiesiog matau šviesą tunelio gale ir kad jinai mane šaukia, kad turėjai šio keliu, tad ir einu, kur veda širdis. Ir tiesiog džiaugiuosi, kad čia esu. Ačiū.